Oi, šermukšnio, šermukšnio, kur tu augai tarp balių? Hei, ai, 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 kur tu augai tarp balių? Kur tu augai tarp balių, tarp šių žalių samanų? Hei, ai, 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 tarp šių žalių samanų? Oi, matuši, matuši, kam tu mane auginai? Ir į vaisko užrašė, ir tris trūbas nukalai. Hei, hei, ai, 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 ir tris trūbas nukalai. Pirma triūba triūbijo iš kiemelio iš jodams. Hei, hei, ai, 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 iš kiemelio iš jodams. Antra triūba triūbijo per atšlaimą juodamas. Šlaima juodama. Trečia triūba triūbijo prie vaiskelio pristojas. Hei, hei, ai, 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 prie vaiskelio pristojas. Man žirgelis užvinko, visas vaiskas užžiūro. Hei, hei, ai, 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 visas vaiskas užžiūro. Ir sužiūrų, sužiūrų, karmenė į mane. Kai ant plečiau sustojom, žuvėdus iškapojom. Hei, hei, ai, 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 žuvėdus iškapojom. Mūsų katkus labai drūts, tikras buvo karalius. Hei, hei, ai, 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 tikras buvo karalius.
Oh,